Sveiki, mėlyjeji. Šiandien jūs kviečiame pokalbio su arkivyskupu, metropolitu Sigitu Tamkevičiumi. Kaip šiandienos medžiaginiame pasaulyje pasikeitė švenčių suvokimas? Kodėl žmonės stengiasi kalėdinę nuotaiką užsikrėsti likus daugiau nei mėnesiui iki tikrųjų švenčių? Gal todėl, kad žmonėms trūksta gerų, šiltų akimirkų? Taip pat kalbėsimės ir apie bažnyčios vaidmenį šiandieno žmonių gyvenime, taip pat apie arkivyskupo metropolito misiją, jo nueitą kelią ir kodėl mums tikėjimas visada išlieka būties esmė. Taigi apie visą tai ir dar daugiau mūsų pokalbyje. Apie kunigystės kelią aš iš tikrųjų labai anksti pradėjau mąstyt. Prisimenu, dabar tiksliai nepasakysiu, bet aštuntoj ar devintoj klasėje eidamas, man reikėdavo į mokyklą 8 kilometrus pėsčiom, dar dviračio neturėjau tuo metu. Tai jau grįždamas iš pamokų, aš ne vieną kartą eidamas pamokslą sakydavau. Būdavau kažką tai perskaitęs ir tada dar apie kunigystę kažkokio suvokimo neturėjau, bet turbūt va, girdėdavau, kaip bažnyčioje kunigas kalba ir kaip čia man išeitų. Taigi, kažkur 9 klasė besimokinant, savarankiškai pradėjau lotynų kalbą mokintis. Ir man atrodo, jau tada jau buvo jau tokia kryptis beveik aišku, į kurią pusę pasirinkta. Na, o kai baigiau vidurinį, neturėjau 17 metų, tai ten jau man nebuvo abejonės, ką rinktis. Tiesiai atvažiavau į Kauną ir padaviau dokumentus į Kauno kunigų seminariją. Tai tas pasirinkimas buvo iš tikrųjų ankstyvas. Manau, daugiausia nulėmė keli tokie faktoriai. Tai vienas kitas sutiktas geras kunigas. Jie manęs, žinoma, neagitavo stoti į seminariją, bet pavyzdys dažnai būna reikšmingas jaunam žmogui. O antra, turbūt dar didesnį įtaką padarė knygos. Ir žinoma, ne tos, kur pagal mokyklos programą reikėdavo perskaityti, bet tais laikais labai daug prieš tikėjimą leido visokių brošiūrų, knygučių ir paauglys smalsus būdamas, aš čia skaičiau, žinoma, jos man daug ką sujaukė, atrodė, nerandu atsakymų į tuos visus priekaištus, ką aš perskaitydavau. Tai pradėjau ieškoti atsakymų, klebonas leisdavo pasirausti jo bibliotekoje, buvo bažnyčioje po vargonais didelis kambarys ir pilnas knygų. Tai aš ten daug suradau, ne tik pradžioje rūpėjo nuotykių knygos, paskui pamažu pradėjau rimtesnio turinio. Ir va tas toks turbūt tiesos pažinimo džiaugsmas, jis turbūt labai nulėmė tą tokį apsisprendimą. Aš jau žiūrėdamas iš perspektyvos labai aiškiai tą suvokiu. Reiškia, tiesa yra ne tose brošiūruose, kurios buvo leidžiamos ir tiesiog prievarta kišamos, bet tiesa yra kažkur kitur. Ir aš manau, kad jaunam žmogui suvokimas, kad va čia yra tiesa ir prieš tą tiesą kovojama, turbūt pažadino norą ir priešintis, rinktis tą kelią, kur galėsiu ne tą valdišką tiesą, bet kitą tiesą, krikščionišką tiesą skleisti.
Nebūsiu tylintis vyskupas, skelbsiu Dievo žodį, kuris vienintelis gali pagydyti mūsų sergančią visuomenę. Tai jūsų žodžiai, visuomenė išties serga. Kuo? Iš tikrųjų, 96 metais, kai buvo ingresas, tai tapau arkivyskupu, Kauno arkikatedroje pasakiau šituos žodžius, kad nebūsiu tylintis vyskupas. Ir pridėjau, kodėl vyskupui reikia kalbėti šiandien ir dažnai kalbėti ir garsiai kalbėti. Mūsų visuomenė tikrai serga ir manau, mes visi šitai akivaizdžiai matom. Labai daug susipriešinimo, daug tokios pesimizmo tiesiog peraugančio į depresiją, daug neteisingumo, žmonės dažnai pasigenda ir valdžios politikų tokių sprendimų, kurie pasitarnautų jų naudai. Pavyzdžiui, kaip ir tie paskutiniai sprendimai, kai daug gaunantį dar pasididina atlyginimus, o tie, kurie vos galas su galu suduria, nieko negauna, paliekama ateičiai, gal už metų, gal už kelių metų jiems padidės. Tai visa tai iš tikrųjų susargdina visuomenę, kyla nepasitenkinimas. Labai dažnai žmonės tiesiog nemato išeities, o tada, kai sunku ir nematoma išeities, tai iš tikro žmogus pradeda dvasiškai sirgti. Manau, tai nulėmė vieną iš priežasčių, kodėl ir nemažai žmonių palieka Lietuvą. Taigi, ir šitoje padėtyje, manau, šiandien visi ieško išeities. Faktai yra akivaizdus, bet kaip iš to išeiti, kaip pagyti. Yra valstybių, kur tokia ekonominė padėtis yra keleriopai sunkesnė, ne kaip Lietuvoje. Pavyzdžiui, paimkim, kad ir Lotynų Amerikos šalis, jau nekalbu apie Afriką. Tai mes tikrai gyvenam kokius 4 kartus geriau, jei nedaugiau. Ir tas atotrūkis tarp turtingųjų ir vargšų ir tuose kraštuose yra. Mes čia nesam kaip kažkokia tai labai išimtis. Taigi, ir kai matai tikrai dideliam skurde net gyvenančius žmonės ir kur nėra tokios slogios depresyvios nuotaikos, klausi, kame čia reikalas, kodėl? Ar čia mūsų toks temperamentas, kažką tai esam iš savo protėvių paveldėję, liūdnas nuotaikas ar kažkas kitas? Aš be abejo, kaip tikintis žmogus, kaip krikščionis, katalikas, žvelgi iš šito kampo ir aš matau, kad žmogus neturi kur į ką atsiremti. Ir už tai jam bėda. Jei žmogus turi aišku tikėjimą, jeigu jis turi žvilgsnį į priekį, horizonte tikintis žmogus visada mato šviesą. Pavyzdžiui, krikščionis tikrai niekada negali būti nevilties žmogus, nes jis pirmiausiai tiki, kad ir čia žemėje gali ir turi vykti pokyčiai į gerą, bet kartu jis mato ir jo žvilgsnis toliau siekia. Jis suvokia, kad nėra skirtas tik žemėje. Todėl manau, kad jeigu šiandien Lietuvoje tikrai
Kristus, kurio gimimo šventės laukiam, jei jis turėtų daugiau vietos žmonių širdyse, manau, padėtis būtų kur kas geresnė. Tikrai nebūtų to pesimizmo. Aš pats esu, viešpats padovanojo eilę metų, kur gyvenau labai sunkiose sąlygose ir tikrai mes nebuvom ten, ne tik aš, bet ir kiti politiniai kaliniai, negyvenom pesimizme, turėjom viltį, neteisybė pasibaigs vis tiek, tai anksčiau ar vėliau. Tai aš matau iš tikro vienintelį išeitį, jei norim sveikti, reikia, kad daugumos lietuvių akys labiau būtų atkreiptos į viešpatį, kad nebūtų tik formalus tikintieji paukščiukas. Aš tikiu, aš priklausau katalikų bažnyčiai ar ten ar kitai bažnyčiai, bet kad žmogus tikrai turėtų tą dvasinį pagrindą, atramą. Tai žmogaus gyvenime yra nepaprastai svarbu. Man dvigubą kelia nerimą, kai aš matau, kai dar mes bažnyčioje net nepradėję advento, jau pradeda šurmuliuoti vadinamos kalėdų mugės, kur siūlo žmonėms ateikit, pirkit. Žmonėms siūlo pramogas tam, kad juos patrauktų irgi į pirkimą. Tai čia ir yra bėda, kai mes tą pačią giliausią kalėdų prasme pastumėm truputį į šoną ir renkamės tai, kas pigu, kas blizga. Viską galima, jeigu savo vietoj ir kalėdų dovanėlės ir daug kas kalėdom tinka, bet kada antraeiliai dalykai pastatomi pirmoj vietoj ir tie tikrieji dalykai iš vis nustumėme į šalį, tada ir tos pačios šventės jos praranda savo prasmę ir aš manau, kad daugelis žmonių, kurie daugiausia dėmesio skiria tik prieš kalėdas bėgiojimui po parduotuvės, dalyvavimui visokiuose koncertuose, pramogose, tai ateina šventės, bet jos žmogaus nepraturtina ir žmogus lieka toks apituštis kaip po bet kokio festivalio. Mums reikia rengtis. Arba jei norim, kad kalėdos tikrai mus praturtintų tuo, kuo jos iš tikrųjų mus gali praturtinti, tada turim ieškoti kalėdų prasmės, ruoštis dvasiškai, kad sutiktumėm su gražiom širdim, kad išgyventumėm Jėzaus Kristaus atėjimo į žemę džiaugsmą. Jeigu rinksimės tuos pigius dalykus, tai esam laisvi žmonės ir ką pasirinksim, tą ir turėsim. Ar pats atsakėt sau, kuris to ilgo ir sudėtingo kelio periodas, atkarpa, kuri buvo pati sudėtingiausia? Gal visai išskir ten vieną, kurią atkarpą negalėčiau. Manau, pakankamai sudėtinga buvo nuo 72 metų, kai reikėjo atlikti ir kunigo pareigas ir kartu reikėjo rūpintis kronikos leidimu. Buvo iš tikrųjų, buvo momentų tokių ir sudėtingų, ir sunkių. Bepik šiandien turim kompiuterius. Ten buvo rašoma mašinėlė,
kurią parašėjai, tai nėra paprasta kur nors ją paslėpti. Šiandien, ot, jei anuomet būtumėm turėję kompiuterius, ten ką nors parašėjai, flešiuką kur nors lengvai gali paslėpti. Ir tai tas darbas buvo iš tikrųjų pakankamai sudėtingas, arba kai buvom įkūrę katalikų komitetą tikinčių teisėm ginti, ten aišku suvokimas, kad kiekvieną dieną gali tas liūdnai pasibaigti, kas ir faktiškai pasibaigė 83 metais. Tai tas laikotarpis, nu, buvo, turėjo savo sunkumų, savo sudėtingumų. Bet dabar, kai žvelgiau iš tokios didesnės perspektyvos, tai man dabar atrodo, kad tada daug kas buvo lengviau, ne kaip šiandien. Iš šalies žiūrint, tai vyskupo tarnystė gali atrodyti, o čia viršininkas, virš jo tai tik popiežius, jis ką nori tą daro, tai ten sėdi ant aukso puodo. Deja, šitaip nėra. Vyskupo tarnystė yra tiek rūpesčių. Man tada buvo, ką, rūpestis atlikti gerai vikaro klebono pareigas. Na ir, pavyzdžiui, ten per kelis mėnesius surinkti medžiagą kronikos numeriui. Du tokie aiškus uždaviniai. O mano vyskupo tarnystė, tai tų uždavinių yra, aš nežinau, gal kokius 5 kartus daugiau. Ten ne tik paukot mišes ar katedroje, ar nuvažiavus į parapijas sutvirtinti, bet yra bažnytinės organizacijos, kuriomis reikia rūpintis. Reikia rūpintis, kaip tie žmonės, kurie dirba bažnytinį darbą, jiems valgyti reikia. Pavyzdžiui, turiu apie 60 žmonių, kuriems reikia atlyginimą mokėti. Ir tam atlyginimui iš kažkur tai reikia surasti lėšų, ten niekas neberia. Kai kas gal įsivaizduoja, kad sako, ten jiems Vatikanas duoda. Priešingai, net mes švento sosto darbus turim remti, nes jei neremsim, tai iš kokių pajamų jie gyvens. Taigi, tai iš tikrųjų tų ir tokių ir medžiaginių, ir dvasinių dalykų yra aibės. Pagaliau, nu, vyskupams irgi tenka ir palaikyti santykius ir su švietimu, ir su kultūros žmonėm, ir su politikais, ir su valdžios žmonėmis, nes bažnyčia tai, nu, nėra toks organizmas, institucija, kurie gyvena kažkokioj uždaroj terpėj. Gyvenam visi Lietuvoj ir reikalingas bendravimas, reikalingi normalūs santykiai. Taigi, tai vyskupo tarnystė yra tiek rūpesčių ir dar jeigu viskas taip sklandžiaitų, kaip teoriškai mes norėtume, bet bežiūrėk kartais, koks kunigas kažkur supasuoja, kažkokią klaidą padaro. Ten žiūrėk, žiniasklaida nusigriebė dar kartais, dar padvigubina tą klaidą. Tai įvairiausių rūpesčių jų yra daugybė, bet manau, kad viešpats, kai pašaukia kažkokį tai tarnystį, duoda ir jėgų, ir išminties, o jei kiek pačiam pritrūksta, tai turi galimybę su kitais tartis. Pavyzdžiui, iš tikrųjų yra tokia vyskupų konferencija, kur mes suvažiuojam. Štai prie šito stalo labai dažnai
susirenka visi Lietuvos vyskupai, tai kalbamės tais dabartiniais aktualiais klausimais, kaip ten bažnyčiai vieno ar kito atžvilgiu reikia laikytis, ką daryti, kas svarbu, kas mažiau svarbu. Tai taip, iš viso gyvenimo išskirčiau, o tą laikotarpį, kai buvau nemažai prisilietęs prie pogrindžio darbo ir dabartinę vyskupo tarnystę nuo 96 metų, kai jau pats tapau ordinaru, nes kol esi vyskupas pagalbininkas, tai visa atsakomybė palieki ordinarui. Padarai, ką reikia, o už viską vis tiek atsakingas arkivyskupas. O kai negali niekam kitam palikti svarbiausią atsakomybę, pačiam reikia prisimti, tai tada iš tikrųjų kartais būna nelengva. Aš į tas visas matomas materialias dovanas, tai žiūriu labai, labai rezervuotai ir jos yra, manau, mažiausiai reikalingos. Man kalėdų dovana tai yra pati kalėdų šventė, kai pavyzdžiui, kalėdų rytą arkikatedroje prisirenka pilnutėlė žmonių, kai matai jų šviesius veidus, matai, kad daugelis tų žmonių yra pasiruošę, yra atsilikę ir prieš kalėdas išpažinti ir priima komuniją. Tai va, tas vaizdas, tas buvimas su žmonėm, man tai būna pati didžiausia kalėdų dovana. Ir aš visiems linkėčiau tą išgyventi. Kartais žmonės pasako, aš galiu ten kartais kokio šventėje dalyvauti per televiziją. Dabar ne kartą transliuoja didesnės šventės televiziją. Tai net ir šituo psichologiniu atžvilgiu yra didelis skirtumas. Jeigu tik matysi, kaip kiti švenčia, o tavęs ten nebus, tai neišgyvensi. Taigi, buvimas su bendruomenė išgyvenimas to Kristaus gimimo fakto, manau, ne tik man, bet kiekvienam krikščioniui turi būti pati svarbiausia dovana, o visos kitos dovanėlės, tai jos tarp kitko, jos gali būti, bet tai nėra esminis dalykas. Štai šioje vietoje padarysime trumputę pertrauką, bet siūlau neperjungti kanalo, netrukus sugrįšime ir pratęsime mūsų pokalbį. Mes grįžtame į Kauno arkivyskupijos kuriją ir tęsiame mūsų susitikimą su arkivyskupu metropolitu Sigitu Tamkevičiumi. Katalikų bažnyčia Lietuvoje dažnokai yra minima kaip ganėtinai konservatyvi, nenorinti įsileisti naujų vėjų. Ar tikrai yra taip? Ir ar žodis konservatyvų iš vis galėtų būti naudojamas šitam kontekste? Iš tikrųjų, bažnyčia, manau, galima laikyti, kad ji yra konservatyvi, ta prasme, kad ji turi labai daugelį dalykų, kurie nesikeičia, yra pastovus. Pavyzdžiui, remiasi į Bibliją, į šventą raštą. O jis turi 2000 metų istoriją ir praeis dar tūkstantis, dar kitas tūkstantis metų, šventas raštas bus toks pats. Taigi, bažnyčia
yra paveldėjus ne tik apreiškimą, bet ji yra paveldėjus tą tokią didelę tradiciją tūkstantmetinę ir ant tos tradicijos stovi. Tai, pavyzdžiui, bažnyčios priekyje yra popiežius, kurį vadinam šventuoju tėvu. Taigi yra bažnyčioje apaštalų įpėdiniai vyskupai, kur katalikų bažnyčioje labai svarbią vietą turi. Tai ir tai nesikeičia. Nu, kai kas norėtų galbūt, kad tokios permainos būtų ten, kad kunigai ir moterys, gal net ir vyskupai, kad būtų ne tik vyrai. Taigi, kai kas galbūt norėtų, kad krikščioniška moralė irgi ten dekalogas truputį būtų kažkur pašvelnintas. Bažnyčia net ir norėdama šito negali keisti, už tai, kad tuo pačiu jau ji net taptų ne Kristaus, bet jau kažkino kito bažnyčia. Tai iš tikrųjų šita prasme galima daugeliu aspektų kalbėti, kad bažnyčia yra konservatyvi. Bet čia yra tik viena pusė. Bažnyčia yra gyvas organizmas ir gyvena konkrečio istorinėje aplinkoje, kultūrinėje aplinkoje ir jai reikia atlikti tą pačią misiją. Kristus siunčia bažnyčią, kad jie apaštalautų, kad evangelizuotų, kad neštų tą žinią, kurią Kristus prieš 2000 metų atnešė. Ir bažnyčia norėdama, kad dabartinis žmogus ją išgirstų, tai aišku, turi prie to žmogaus pasilenkti. Taigi tai, nu, akivaizdžiai matom dabartinis popiežius Pranciškus, jis labai aiškiai siunčia žinia, kad bažnyčiai reikia prie tų žmonių, kurie yra gyvenimo pakraščiuose, kuriems yra sunku, kurie yra apleisti, atstumti, pažeminti. Popiežius siunčia, kad bažnyčios žmonės eitų ir į tarpą tų, kurie galbūt visai nepažįsta Kristaus, kurie yra abejingi, kurie pasinėrė tik medžiaginėse vertybėse. Tai šita prasme bažnyčia ji negali būti konservatyvi ir kokias priemonės naudojo, pavyzdžiui, viduriniais amžiais negali naudoti šiandien. Kažkada buvo bažnyčiai pagunda, gal ne visai bažnyčiai, bet kai kuriems, nu, ir kryžiuočiai ėjo į Lietuvą ir jiems atrodė, kad jie neša Kristų, bet ėjo su kalaviju. Tai tokia bažnyčia šiandien būtų didelis nonsensas. Šiandien bažnyčia iš tikrųjų turi būti tarnaujanti bažnyčia, kur kiekvienas ar dvasiškis, ar ten kunigas, ar vyskupas turi būti paprastas, prieinamas ir lauk ne, kad jam būtų tarnaujama, bet jis turi būti pasiruošęs kitiems tarnautai. Žiūrint iš šitos pusės, bažnyčia, ji niekad negali būti konservatyvi, ji turi skaityti laiko ženklus. Aš, taip Viešpats leido, turėjau galimybę gyventi labai ilgą laiką sovietinės santvarkos laikotarpyje.
Ir kai baigiau kunigų seminariją, tai mes buvome taip išauklėti, taip mokyti, kad atlikit savo pareigas, bet ten neprasišokit, neprasikalbėkit ką nors, kad paskui neturėtumėt nemalonumų. Taigi, faktiškai mes bažnyčios žmonės buvom uždaryti bažnyčioje, zakristijoje, jūs ten bažnyčioje galit melstis, bet kur nors už bažnyčios ribų jūs turit būti nematomi. Prisimenu Kybartuose, kai ėjau klebono pareigas, tai buvo draudžiama ne tik varpai skambint, bet buvo draudžiama, aš kai lydėdavau mirusį į kapinės, tai negalėjau prieš automobilį, kuriame karstas, eit pėsčias. Turėjau kabinoj sėdėti, kad manęs kuo mažiau matytų. Labai charakteringa detalė. Ir aš manau, kad šiandien, nors mes 20 metų gyvenam laisvoje Lietuvoje, daug kas masto visai sovietiškai. Lygiai norėtų, kad bažnyčio žmonės ir kunigai, ir vyskupai tik apsitvertų aukštą mūro sieną ir visai nesikištų į tą realų žmonių gyvenimą. Dabartinės bažnyčios yra labai aiški nuostata, kad nei vyskupai, nei kunigai neturi dalyvauti politinių partijų veikloj. Negali ten ne tik užimti kažkokias vadovaujančios postus, bet ir nariais būti. Dvasiškiai ten neturi spręsti ten kokių nors finansinių, ekonominių problemų. Bet bažnyčia ką sudaro? Sudaro ne tik vyskupai ir kunigai, bet sudaro visi žmonės ir pasauliečiai. Tai jeigu bažnyčios nariams kažkur skauda, ar, pavyzdžiui, jie patiria kokį neteisingumą, yra koks nors pavojus, tai jeigu vyskupas tylėtų, jais nepasakytų savo žodžio, kaip tuos klausimus reikėtų spręsti apriškimo šviesoj, švento rašto šviesoj, bažnyčios mokymo šviesoj, tai ko vertas būtų tas vyskupas, tas kunigas, žmonės jo nesuprastų. Ir ta prasme, aš kai pradėjau į pareigas, pasakiau, kad nebūsiu tylintis vyskupas. Tai nereiškia, kad aš turiu kažką tai diriguot politinį gyvenimą, bet ten, kur jeigu matau, kad visuomeniai yra kažkokios ar neteisybės, ar pavyzdžiui, būna rinkimai, o kodėl aš negaliu savo tikintiesiems pasakyti, kad jūs rinkit sąžiningus politikus, jūs rinkit politikus, kuriems ne savi interesai, bet kuriems Lietuva rūpėtų, kurie šeimą gintų, gyvybę gintų. Tai kai šitaip vyskupai kalba, kai kam nepatinka. Už tai, kad yra šiandien labai daug Lietuvoj lobistų, kurie alkoholio reikalus gina, kurie yra daug sričių, iš kurių pinigai ateina ir ne visos tos sritys yra garbingos. Pavyzdžiui, ar alkoholis, ar prostitucija, žmonių pardavinėjimas, taigi, ar ten kontraceptikai, yra daug dalykų, kur tai milijoninės pajamos ir žmonės juodai, dažnai kaip
kaip žvėris gina savo interesus. Ir jei kur bažnyčia pasako, kad tai negerai, amoralu, tada jau pasipila kaltinimai, kad vyskupai lenda į politiką, kad kažką tai daro daugiau, ne kaip jiems derėtų. Kodėl, kaip jums atrodo, kodėl taip nutiko, kad tikėjimas yra, na, jeigu taip galima išsireikšti, supaprastinamas. Viskas, na, šiek tiek palengvinta forma. Ar mūsų gyvenimas galbūt pasidarė, kad mes linkstam į lengvesnius dalykus, galbūt ir tikėjime taip pat? Gyvenimo tikrovė yra tokia, kai būna iš tikrųjų labai sunku, žmonės sugeba kažkaip susikaupti, susikoncentruoti. Mes tą matėm nepriklausomybės pradžioje, kai 90 metai, 91 metai, kai mes norėjom apginti savo laisvę, kaip panašiai dabar matom įvykius Ukrainoje, tada mūsų gyvenimo sąlygos buvo tikrai negeresnės nei šiandien. Šiandien yra kelis kartus jos jau geresnės. Bet va toks paradoksas, kai žmogaus gyvenime daugiau gerbūvio, tai žmogus pradeda mažiau kreipdėmėsio į dvasinės vertybės. Ir mes tiesiog visur pasaulį matom. Pavyzdžiui, Europoje tokios valstybės kaip Olandija. Kažkada tai buvo giliausio tikėjimo šalys arba Airija. Taigi, ir atėjo, pasikeitė sąlygos, atėjo gerbūvis, didelis gerbūvis, ir tada žmogus pasineria daiktuose, pasineria pramogose, ir tikėjimui vis mažiau lieka vietos jo gyvenime. Arba jei jis ir palieka tikėjimu vietos, tai jis iš tikėjimo nori pasiimti tik saldainiukus, bet kryžių stumia į šalį. Tai kaip jūs sakėt, žmogus pradeda pasilengvinti. Jam visur noris, kad viskas būtų lengviau, viskas patogiau, o sunkumų nenori. Bet čia ir yra bėda. Jei mes savo gyvenime pradedam norėti tik lengvų dalykų, kad mums viskas būtų malonu, lengva, patogu, mes darome žmonės be atsakomybės. Mums pradeda darytis labai sunku laikytis moralės normų. Nes bet kokia moralė, ar krikščioniška, ar bendra žmogiška, reikalauja žmogaus ir tam tikros aukos, tam tikros atsisakymo. Jei norim, kad ne tik man būtų gerai, bet ir kitiems, tai neišvengiamai mes susidurėm su kai kuriais sunkesniais dalykais. Žmogus dėja gerai gyvendamas ir norėdamas dar geriau gyventi, jis pradeda iš savo gyvenimo įstumti tuos sunkesnius dalykus, ir čia prasideda visos bėdos. Šiandieninis žmogus, jo nelaimė yra, kad jis bijo bet kokios aukos. Šeimos žmonės, vyras ir žmona, kai bijo sunkumų, pradeda nenorėti vaikų. Taigi arba augina vieną vaikelį ir to pačio paskui nesugeba išleisti į gyvenimą, ir jis tampa tėvams nekartą galvos skausmu. Tai visose gyvenimo srityse mes matom vieną ir tą patį. Kai tik žmogus atsistoja ant tokių, bando atsistoti ant malonumų, lengvo gyvenimo kelio,
tada automatiškai prisišaukė savo bėdą. Nerimo yra. Ir mes Lietuva nesam kažkoks tai žemės planetoje išskirtinis kraštas, kurio nepaliestų visos kultūrinės, socialinės ir kitos aplinkybės. Visam pasaulyje labai aiškiai matoma tendencija, kur visuomenė labiau pasineria materialiuose dalykuose, kur visas viltis sudeda į daiktus, į pinigus, į komerciją, vartojimą. Ten dvasinės vertybės truputį traukiasi į šoną. Ir šiandien, manau, stebuklo reikėtų, jeigu seminarijas atakuotų tūkstančiai, kaip pavyzdžiui, kur kokį nors universiteto fakultetą, kai ten po kelis kandidatus į vieną vietą būna. Viena iš tokių esminių priežasčių, kodėl sumažėja dvasinių pašaukimų, tai mūsų demografija prasta ir mūsų šeimos, kurios silpnos, mažos. Pavyzdžiui, visais laikais daugiau pašaukimų į kunigystę ateidavo iš skaitlingų šeimų. O ten, kur šeimoje auga vienas sūnus, šiandien aš turiu ne vieną ir ne du pavyzdžius, kur tiesiog tėvai per jėgą atkalbinėja tik nestokį seminariją. Tai ir kol mes neturėsime daugiau sveikų ir šiek tiek didesnių šeimų, manau, kad pašaukimų klausimas jis bus iškels tikrai daug rūpesčio. Na, o šiemet tikrai apsidžiaugiau, kai kelis metus buvo taip jau ženkliai sumažėję ir kai šiemet atėjo į seminariją ten apie 13 jaunų žmonių, tai labai pradžiugino, bet nemanau, kad va dabar jau būtų nauja tendencija, jau kreivė kiltų aukštyn. Manau, ateityje turėsim visko. Ir tos visos sąlygos, kuriuose mes gyvenom, jos labai aiškiai nulėmė. Kunigystė reikia taip kaip ir gerai tėvystėj ar motinystėj. Reikia pasiaukojimo. Jei to pasiaukojimo nėra, tai tada mūsų jauni žmonės, jie bijo net santokos. Net civilinės santokos bijo. Gyvenkim be jokio įsipareigojimo. Ką tai reiškia? Reiškia žmonės, kurie bijo prisimti atsakomybę. Nėra subrendę. Ir jie bręsta iki 35 ar 40 metų ir paskui jau pradeda galvoti apie santuoką. Tai yra nenormalu. Tai, ir kai gyvenam tokio visuomenėje, manau, kad šiandien jauniem žmonėm tikrai nelengva apsispręsti už kunigystės kelią, nes kunigystė vis tiek kiekvienas suvokia, kad jie iš žmogaus šio to pareikalauja. Kai ko atsisakyti, kažkur save priboti, šitai galima padaryti tik tikrai dvasiškai labai brandžiai asmenybei. Ir tokiom asmenybėm atsirasti tokioj vartotojiškoj visuomenėj yra nelengva. Tai yra taip, kaip yra. Aš apie savo ateitį mažiausiai rūpinuos už tai, kad
esu tikėjimo žmogus, labai giliai tikiu, kad tikrai yra Dievas, kuris veda, ir aš savo ateitį į jo rankas esu sudėjęs. Taip kad labai ramiai laukiu, kada popiežius suras pamainą. Manau, kad nereikės nei 10, nei 5 metus laukti, greičiau suras. Ir kai suras, aš su džiaugsmu visas pareigas perleisiu savo įpėdiniui, o tada priklausys viskas nuo to, kiek dar viešpas bus palikęs sveikatos. Jeigu vyskupas išeina į emeritūrą, į tą vadinamą bažnytinę pensiją, tai jis vis tiek lieka vyskupas, jis aukoja mišes, jis sako pamokslus, jis gali patarnauti net teikiant susitaikinimo sakramentą, gali padėti tam vyskupui, kuris jau oficialiai eina vyskupijos ganytojo pareigas. Tai tų darbų yra ir begalės, kur bus galima dirbti. Tai viskas priklausys tik nuo to, kiek bus jėgų. O čia viskas viešpatie žinioji. Dėl to nesuku galvos. Planuoju, kad kiek Dievas leis, tai tarnausiu žmonėm pagal tas sąlygas, kokios tuomet bus. O tam tarnavimui gal šiek tiek mažiau atsakingam, bet galimybių jų bus labai daug. Be to aš esu ne tik vyskupas, bet kartu priklausau Jėzaus draugijai, tai kaip jėzuitas, tai turi būti nusiteikęs dirbti iki mirties. Daug kas sako, kai išeisi į emeritūrą, tai galėsi prisiminimus rašyti, o aš šiandien ir parašiau prieš išeidamas. Štai ir viskas šiandien. Ačiū, kad buvote drauge. Ir linkėdami gražių švenčių atsisveikiname iki naujų susitikimų.